Vasaros prognozė. Jau tuoj Liepa, o aš dar su striuke vaikštau. Praeitais metais gegužės mėnesį jau stroičiko įdegį turėjau, dabar prieš maikę nusimaudamas nuo saulės akinius deduos, kad baltumas į akis nespigintų. Plius 16 ir stiprus cionginis šiaurinis vėjas, kuris atpučia dar daugiau problemų į mano gyvenimą. Taip dažnai lyja, kad net dušų namie nebesinaudoju. Maudausi lauke po lietvamžiu, galbūt ir tu planuoji vasarą važiuoti į Palangą ar Nidą? Į kuro kainą pasižiūrėk ir pamiršk apie savo svajonę. Palangos bobutės, kurios nuomoja būtus už kosmosą, meldžiasi vasaros dievams, kad tik ateitų ta vasara, bet dievai jas ignoruoja. Ši vasara yra ideali pachalčikams, galima ją pavadinti pachalčikų vasara 2022. Gali su šypsena kapoti žuvims galvas žinodamas, kad ne tik tu nepasimėgausi šią vasarą, bet ir visi kiti, kurie atostogauja, kol tu keli šaibas. Vakar važiavau su dviračiu 3 km, taip sunkiai važiavau, kad net buvau visas kiaurai šlapęs. Ne nuo karščio, o nuo škvalo. Klausau. Zdarova, draugas, varom šiandien šašlykų kažkur į gamtą prie vandens pasikept. A, girdi, draugas, tu matei, koks oras už lango? Atvežk man tuos šašlykus, ant keptuvės išsikepsim. Ši vasara yra ideali savo geimingo įgūdžiams tobulinti. Sėdint prie kompo, šikna neprilips prie kėdės, o rašydamas toksik žinutes savo timeitams, tikrai neprakaituosi kaip alhašas ant pachmielo. Su žaidimais tau padės eneba.com, čia kaip visada geriausias pasirinkimas už geriausią kainą. Nuorodos aprašyme, nuolaidos kodas įsternas. Klausau. Sveiki, čia jums skambina vasara. Skubu pranešti, kad šiais metais išliekusi esu, todėl nebūsiu. Netrukdykite su savo verksmais. Geros jums dienos, susitiksime kitais metais. Eik tu na**ui, vasara.